Sausis. Viskas sukruta. Gena į priekį. Tikint, jog kažkur finišas, kuriame galime laimėti, pažadėjus visatai pergalę. O juk iš tikro svarbu tik dalyvauti lenktynėse. Tačiau kartais laimi tas, kas net nepajuda. Vasaris. Kai per greitai šaudai, nepataikysi. Kai per greitai bėgi, pargriūsi negyvas. Kai per greitai laimi, prarasi kovos azartą. Visuomet reikia pajusti ritmą. Tik tuomet atpažinsi meistrą. Kovas. Kiekviena diena pranašauja naujoves. Keliai, kuriais vaikštome, porina savo istorijas. Įsiklausyk į jų melą. Juk niekada nežinai, kada gimsta kažkas visiškai naujo. Geroji žinia gali slypėti po akmeniu, nerūpestingai sruvančioje upėje, arba tūnot užburta tavo mintyse. Balandis. Spalvų įvairovė, netikros aplinkybės ir blaškymasis nuo kraštutinumų link bedugnės gali alinti. O visame tame siautulyje glūdi pažinimo galia. Verta ją pasinaudoti, keliaujant į vaizduotės sodus. Juk ten slypi vertingiausi turtai. Gegužė. Spalvos atveria erdvę. Kvapai traukia dėmesį. Garsai byloja apie ateitį. Skoniai perteikia paslaptis. Žvilgsniai neša žinias. Prisilietimai suartina. Sunku išlaikyti pusiausvyrą. Tai gyvenimo pojūtis. Ir noras jame paskęsti. Birželis. Saulė užtemdo žvaigždes. Baigęs nakties metas. Dabar viskas įmanoma. Viskas užburta. Meilės fėjos meta burtus. Kažkas ant delno atneša rojų. Net gravitacija praranda prasmę. Ant medžių noksta šypsenos. Džiaugsmas pavirsta derliumi. Grožio magija užvaldo pasaulį. Gyvenimas triumfuoja. Liepa. Gyvenimas toks saldus, jei paversi į pasaką. Pamėgingi ją sukurti. Atmerk akis. Lašas
tai vanduo, gūsis tai vėjas, kibirkštis tai ugnis, smėlis tai žemė, tik prisilietimas yra paslaptis. Gali juk paliesti žvilgsniu. Tai ilgiausia istorija. Kiek pastebėsi, tiek laimėsi. Rugpjūtis. Dar ir dar ir dar. Kiek tik įstengsi, pilnutėlėm saujom semk iš gausybės rago. Kol dar sotės metas, stenkis juo naudotis. Malonumas tai akimirka. Tartum vėjo gūsis, po kurio lieka ilgesys. Malonumas žadina troškulį. Todėl skubėk sugerti pašėlusios fantazijos atgimusią šalį. Rugsėjis. Niekad nebūna per vėlu atsigręžti. Visados galima kažką atsimti, prisiminti ar pataisyti. Pasaulis nėra idealus, bet kartais taip lengva jį patobulinti ir tuomet triumfuoti. Spalis. Gal jau nebepajėgi, gal tavo burėse užmigo vėjas, galbūt ir gal tai vien įkaitusių minčių miražai. Kai nuramini kvėpavimą, gali dar toli nuskristi už nuovargio ribos, nes tikslas arčiau nei galėtume įsivaizduoti. Jį tik reikia atrasti. Lapkritis. Tik keli žodžiai, nuvokti iš rūko delnų, byrantis kaip rasos ašaros, liepsnos akyje. Prisiminimai, kurių nepraris ugnis, atminties galia, nesibaigiantis išlikimas. Aidas gena savo balsą. Atidengdami medžius, lapai slepia savo paslaptis. Laikrodžio rodiklės vis sukasi, bet laikas sustojo. Gruodis. Ateina ramybės metas, kai viskas apmiršta, sulėtina savo ritmą. Gal tai tik sapnas, kai susikaupus arba džiaugsmingai pašėlus gimsta mažytės akimirkos, suteikiančios naują formą. Pabyra kelrodžiai, kurie veda į naują pasaulį.